suskaičiuosiu nuo trijų iki vieno ir jūs eisit susijungti su savo pasąmone. Trys, du, vienas. Gerai išsivalot kanalą savo, erdvę visą, šaunat viršų, kad neįtakotų jokios energijos, informacija kažkokia tai nešvari. Išsipurtot, apsivalot, susitvarkot. Telepatinį kanalą, trečią akį. Nu, energijos tai nekokios tikrai. Labai daug visko vyksta, kažkaip eina, bet toks labai daug išsluoksnių matau, tokių dedas ir tie demonai labai stipriai matau siautėje ir kažkokios, ar trys ar keturios kažkokios tai temos, kurios bando išsukti kažkokį tai kaip kuolą matau aš virš Europos pakilus. Tas kuolas tarsi kaip koks raiktas, kuris niekaip nesisuka, jis turi kažkaip įsisuk, man kažkas eina gal su tuo portalu, kur čia tie žydai išnekėjo, kad mesijas kažkoks ateis. Kažkoks kaip graštas, matau, tik tai Ukraina, žinok, man atrodo, tas graštas kažkaip taip ant kampo, taip į šiaurės pusę labiau. Ir taip jau bando įsukti tą vat, kraštą tą kažkokį, kad išsuktų tą portalą, kad visokius būdus bando, aš matau, ten tas karas Izraelį, ten turėtų duoti pliūpsnį toks kaip, žinai, kaip būtų vėjo malūnas, kuris duoda energijos ir pasuka tą kraštą, bet, bet čia toks chaosas, aš jau matau iš Skandinavijos pusės, vat, Baltijos kažkoks ten vienas spaudimas eina. Kažkokia kita tema visai. Iš Rusijos, ten pusės, iš Azijos, ten kitas eina kažkoks tai spaudimas, ten ta gal tokia daugiau skaitmenizacija, kažkokia tokia kaip informacija. Kita ten ta, vat, toks kaip spandytų išsuktom letenom, ten visokiausių rušių, ten tos juodos energijos. Va tą atsukinį, jam labai reikia, kad atsidarytų tas portalas. Jie labai vėluoja, manai, na. Jeigu iki 24 neatsidarysi, viskas bus tie vartai užsidaro, žinok, negali. Negalės atvert paskui. Tu matai graštą, aš tai matau kaip vėliavą. Toks jausmas, kaip, ta prasme, matau žemėlapį ir matau, kaip nori įsmeigti tenai savo vėliavą. Nu, čia tokiu principu, kada, sakykim, nu, kaip įkelipuoja į naują žemės, tipo jos yra niekieno ir jeigu tu įsmėgi savo vėliavą ir pasiskelbi, kad tai yra nu, tavo sritis, kaip ir tavo valstybė ir tu lieki jai vadovauti. Nors aš pati išnėriau, tai labai tuomiai. Dar vat, Inga, kol skaičiavai, aš išlipau piramidį iš sarkofago. Taip, taip, kaip atseit būčiau buvus, reiškia, mirusi tą mumiją ir mane prikėlė ir aš klausiu, sakau, kodėl sakau, nu, jūs mane prikėlėt, kodėl jūs mane čia pažadinot ir man sako, todėl, kad yra magijos laikas, darysim, reiškia, yra reikalinga, taip, padaryti magiją, okei, sakau. Matau tokį šviesų melsvą kristalą, žodžiu, pakibusi ir sakomės, yra tam tikras laikas, kada, sakomės, žadinam tuos šviesuolius, kad nu, atlikti savo paskirtį. Ir aš ten taip apsižvalgau, ten tokia kaip, nu, ten, nu, pavadinsiu menę ir
daugybė tų sarkofagų, reiškia, aš pati pirmoji iš jo dabar esu išlipusi. Ir sako, mes jumis visus žadinsim tuos šviesuolius, kad atlikti kažkokį tai, reiškia, procesą. Darbą. Jo, atlikti darbą. Nes jau kažkoks labai, labai svarbus, nu, labai svarbus laikas. Periodas tas. Prasideda su tuo, vat, užtemimu saulės šiandien, ar ne, su tuo tamsioji koridoriu. Taip, taip, taip. Ir paskui, vat, paskui aš jau išnirau savo toj savasty, ten kaip visat žodžiu ant kalno, ir aš matau, kad, nu, aš visą šviesį, vat, tebe su tokia didelė, ir pati savęs klausiu, sakau, kaip taip čia dabar gaunas, kad reiškia, aš va čia toje eterinė erdvėje su tokia didelė ir šviesi. Vis irgi tokia kažkokia baltai melsvos tokios spalvos. Ir visą švytinti, sakau, o mano šitais kūnas, man galva plyšta ir aš tokia čitne kaip su kažkais čitne gripo simptomais. Sakau, kaip taip gali būti. Ir jo, kaip taip gali būti. Ir tiesiog atėjo atsakymas, kad kūnai eina transformacijas ir tai yra normalu. Ta prasme, fizinis kūnas turi pereiti savo transformacijas. Skauduliukai, tai ten, tai ten, tai tas. Jo. Praeitas, tai dabar, jeigu tas graštas, tą portalą šitie žydai nori atidaryti ir jie jau vėluoja, kaip sako, nepavyksta. Vadinasi, šviesuoliai irgi darbuojasi, tik dar per mažai gal darbuojamas. Atrodo, kad visi žydai tie, va, tie religingi kažkaip visam pasaulį kyla į kokią armiją, žinok, į va šito tikslo įgyvendinimą, jau kaip sakant, jau bet kokią kainą. Jo, tiems juoduliams. Bet tuo pačiu kažkaip kyla ir ta kita armija, ta priešiška jiem armija kažkaip kyla, va toks yra, kaip, nežinau, rodo, kaip juodo ir balto, kaip magų kolektyvo, ne, kažkoks tai susidūrimas. Rodo toks kažkokio kaip spaudimas, eina maginis, viena magija balta spaudžia juos, jie atgal spaudžia atgal. Ir toks kaip, pamačiau, toks kaip veidrodis pasidaro vidury. Jie bando apvers tą veidrodį kažkaip atgal, balti apvers atgal, kad į šviesą, o juodi, kad pasiliktų kaip yra. Tas veidrodis yra kažkoks kaip... Tas veidrodis kažkaip matau kaip koks kaip portalas, kažkas tai tokio tenais yra, kažkoks kaip tas vadinamas koridorius. Per kurį, vat, kaip tas veidrodis bus atverstas, taip tą koridorių ir praeisim. Ar į šviesą, ar į tamsą kažkaip rodo. O jų tikslas, tai jų tikslas, kas apsigyvent kitose žemėse, ar ne? Tų žydų tikslas. Užgrobti kitas žemės, ar ką jie čia nori? Jie kažkaip, man atrodo, tik įsigalėt. Jo, kad jie taip tiki, kad jeigu jie sugrįžė savo žemės, jie atgaus tas ir savo tą energiją visą. Nes ten, kaip pasakyti, to žemės yra tokios kaip, žodžiu, kai labai daug pridaryto tos magijos, jos tokios kaip įmagnetintos, kol jų pačių nėra, jos kaip ir yra ramios. Ir jie liktis atrodo tikisi, kad kai grįžt tenais, bus, nu, užsikraus vėl savo tą energiją, nes ne ten, sakau, tokia tiesiog krauju sulaistyta. Tai dabar nes dabar trūksta tos energijos. Jie jo skuba strateguoja. Kažkoks tai yra taškas, yra kažkoks žemės taškas, yra svarbus, man rodo. Ar ten toj vietoj tas portalas labai gerai atsiveria, kažkoks vat, kaip šventovė, kaip altorius kažkaip, man rodo, kaip toj vietoj jos labai traukia. Aš matau tą, tenais tą cerkvę, ten yra kažkaip. Jo, taip, jau ten kažkokia dabar yra didelė bažnyčia. Aš nežinau, kaip tenais vadinasi, jau tie paskaitos. Tai va, tai kažkas jau tenais yra pastatyta. Tiesiog ant tos vietos, kur kažkada atvykdo aukojimai, kur buvo statulą jų tam garbinamam dievui,
tai tos statulos jos kaip, kaip nu, nesimato ir pasakyti dabar jau tą bažnyčią. Bet tai mergaitės, o dabar girdėjo dar va tą variantą, aš nežinau, ten toks, toks politologas labai rimtas, toks rusas iš Maskvos, jis pranešė, kad ketvirtą būtent spalio, tas pagrindinis rabinas, va tas Belzaras, Abelzaras koks tenai, tas Belzabubas, vienu žodžiu, tas su tokia barzda, kuris jisai ir Putinui reguliuoja, jisai viską ir organizuoja. Tai va jisai bešokdamas tą ratą, sukdamas jis ratu, jisai toj sinagogoj savo. Vat Maskvoje jis griuvo ir jis susitrenkė smegenis, sakė, jį paguldė į ligoninį. Ir va tada prasidėjo Izraelio va šitas visas sprogdinimas, bombinimas. Tai vat tas pagrindinis, pagrindinis rabinas Maskvos. Nu jisai ir tvarko visą politiką. Ir, ir Žiriunkė tvarko ir Putiną tvarko, jis visus reguliuoja. Jo, kad tai toks jiems buvo kaip, jie priėmė tai kaip blogą ženklą. Taip, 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 nes... Ir, ir ta prasme, tai pagreitino įvykius. Jie pagreitino įvykius dėl to. Man va taip eina. Nes aš sakau, kad... Man atrodo, kad kaip jie šoka, ten tos portalus atverinėjo visur žemėje, kur, kur jie daro tos ritualus, bet aš sakau, yra kažkokios tokios svarbesnės vietos, prie kurių kažkaip jie dar kaip teisė neturi prieiti ir labai siekia tų žemų, vat, man vėl Ukraina rodo. Ir rodo, kad kai šoka tos vat, šokius ratų, ten tas atsiveria tas skylė. Ir vat ten toje vietoje, kur tas rabinas, kur griūna, tai ta būtybė jį pasiema kažkaip, kaip auka kažkaip atrodo. Štai jie labai įsigasta kažkaip, tai vat kad ta būtybė kažkaip kaip alkana manai, na, ir kad pasims bet ką, jeigu jie neduos aukos, tai pasims juos, va tokia yra sutartis. Jie turi duoti arba visą likusį pasaulį, arba nušluos visą žydų giminę, už kerštą, kaip pasakyti, už tai, kad jį prižadino kažkaip jis toks kaip išlindęs iš mėgų. Glušai, už tai, kad prižadino bereikalo ir jie vat sujudo labai stipriai. Kad jo, nesušluotų ypač. Negali būti silpnos, jo. Jie negali būti silpni. Ir kaip tu sakai, man irgi eina, kad taip atrodo, kad yra kažkoks terminas. O tai tas terminas eina į pabaigą, kad yra ar tai sutarties, ar, ar kaip sakai, jeigu prikėlė kažkokią tai būtybę, jinai negali būti neribuotą laiką prikelta. Ta prasme, jie prisikėlė su ta didelė energija. Ir paskui tu ją turi nuolat maitinti, kitu atveju tiesiog energija blėsta, iš vienos pusės energija blėsta, iš kitos pusės būtybė nenori vėl, nu, kaip užmigti, nu, sulysti atgal ten, sakykime, savo tą portalą, ta prasme, jinai reiškia, dar labiau siunta. Siaubas. Nu, ne vispročiai, nu, ne vispročiai, viskas, aš daugiau neturiu ką pasakyti su tais bepročiais žydais. Nu jie, aš nežinau, pasaulio išgamos. Viso mūsų pasaulio, viso žmonijos, jie yra vat, vat juoda dėmėje. Suprantat, mergaitės, vat magija, vat tas pinigų visas užgrobimas, ta poweris visas, tas reguliavimas vat tų politikų, nu čia jau yra darbas. Taip iš tikrųjų eina, kad tai vis tiek kažkaip liečia ne visus žydus. Tai yra, kaip čia tau pasakyti, man toks labai eina dvilypumo jausmas ir apie tai, kad tie žydai, tie kazarai, jie su savo juodąja magija, jie kažkaip tais, jie daug pasiėmė informacijos apskritai apie magiją iš, nu, pavadinsiu, šviesių tų žydų, nes jie taip, jie turi labai daug, pas jų yra tiesiog apskritai labai daug išlikę daug ritualų, daug, nu, ta prasme, viskam atrodo ir, ir savo giminiai, ir bet kokiam atėjimui, svečiams. Visą pagyvęs daro, taip, taip. Jo, jie turi daugybę tų dalykų ir, žinot, kaip ten sako, tie kazarai yra į statinę medaus, įdėję šaukštą deguto ir sugadinę visą statinę medaus. Tai yra taip. Ir jie tiesiog yra, kaip pasakyti, įmaišė tą juodulį, tie
tie judėjai su savo judais tikslais, nes jiems tie, kaip pasakyti, tie šviesų žydai, jiems jie yra nereikalingi, jie juos irgi yra, kaip pasakyti, dėl savęs jie juos pakiš pamėsmalį, jo, jie juos paukos, jie yra tokiam pat, kaip pasakyti, lygmenį, taip pat kaip bet kuris mes čia, ar europietis, ar bet kas, kas tu būtumė. Nes ten pas jūsų yra daug šviesių dalykų iš tikrųjų yra. Pas tų šviesių žydų yra daug šviesių, daug magiškų dalykų. Labai stiprių kažkokių dalykų yra. Sirena, ką ta būtybė, ką tu ten su sparnais ir aš negaliu suprasti, ar ten drakonas, ar ten demonas, dabar matau, jis stoja kaip ožys, bet su sparnais tokia šikšnosparnio didelis. Kaip, nežinau, kaip koks Bahometas ar kas čia toks. Čia jų tas dievas, kuriam jie meldžiasi. Matau, kaip jis atsistoja. Tai dabar jo karšta man ir vienoje. Iš Izraelio, visas tas, apsaugas deda, tas mergaitės iš tavęs. Visas tas Izraelio aukas dabar, kurias ten šutina, čia tai būtybė dabar skiria, kaip auka. Taip. Tos būtybės kažkaip atėjimo, kažkaip prieš patamį, kažkaip sako, mes eisim į tą Ukrainą, ten įsitvirtinsim, paskui kažkokie prasidės at ritualai prie to portalo labai stiprus. Ir ten kažkokiai bus įteisinta, kažkaip jo tas, kažkokia kaip šalis, kaip išpatavimas. Ir prasidės tokio kaip filialo, kažkaip pasaulį, toks, žinai, kaip įkūrinėjimas, kad ten visi pasaulį tą darytų, tą ritualą, tokį kažkokį jam kaip melstusi. Saubekas. Nebedės jau tų ikomų, žinai, nebedės ten tų visų apsimestinių tų skulptūrų jaudės jau tikrą vaizdą, aš matau jau, aš noriu pasirodyti tikrų pavidalų, kaip kažkaip va taip. Nu, grinai, toks vaizdas, kad tenais pas jų suprask, būtų tipo toks kaip ale jų viešpatavimo toks ramybės uostas, o visur aplinkui didžiulis suirutė chaosas. Nu, ir nešimu. Daugmaž jo karas dega, o jie tokioj saugioj, kaip pasakyti, suprask, erdvėjai. Ir taip po to suirutės reiškia, kas išliksit, būsit priversti jungtis prie mūsų. Saubiamas. Kaip ir tarnauti. Jie taip svajojas. Gerai, mergaitės, nu ką, nu tai ką jūs svajuoja, dabar mes pasvajosim. Vadinas, kviečiam visus prabūdusius, visus šviesuolius, parodot šitą informaciją, tiesiog įžiebėt televizorius, ekranus, eterinį erdvį ir parodot šitą jų svajonių, vat šitą, vat, nu, be protnamio šitą, vat, scenarių visai žmoniai, kurie prabūdė. Paskui pasakot, ar visi, ar jūs sutinkat su šituo scenarium žydų, šitų vat. Ir kas nesutinka dabar vienu žodžiu duodam atgal šviesą ir anuliuojam tas jų tuos svajonių planus. Ir mes rodom, ką mes... Aina magija labai stipriai nuo to demono ir nuo tų žydų man atgal traiško. Gerai, pasitraukiu. Tiesiog izoliavau aš tą demoną, žinai, bet jis ne per tą izoliaciją kažkaip mentalą duoda kalą, žinai, labai mentalą moka valdyti. Kviečiam visus druidus. Pilu šviesą visur, žinai, pilu visur, kad apšviestų tas, nes jie kaip tamsoj, kaip kokie žiūrkė, žinai, iš pasalų viską daro, sakau, parodykit savo magiją pačioj šviesoj. Pačioj šviesoj, tegu rodosi, kas sugeba, šviečiam visu. Iliuminaciją padarom. Visoj erdvėj. Visas kertelis, kiekvieną vibraciją, energiją iškart savo dažnį parodo.
mentalinio lygio tokį skanerį įsideda. Ta skaneris sulaiko bet kokias jau tos dažymus manipulacinius ir atsimuša jį. Druidai. Kažkoks tai labai įdomu. Drakoninė magija. Aš išgirdau, kaip juokiasi kažkas viršui. Virš mūsų to gaubto, kaip Anunakiai, kaip kažkas, kas mūsų valdo ir netikrai nedemonai labai juokiasi. Iš žydų, iš to demono juokias, čia kažkokia kaip iliuzija būtų. Na tai taip, sakau čia. Čia kaip, kaip juos žydus pačius apgaltai kažkaip kaip ir tą demoną kažkaip surinkinė energiją, bet čia viską naudoja kažkaip. Vat, jos pačius. Ne kiek tam pragarui kažkaip naudoja, vat, tam gaubto kažkaip tam stiprinimu ir iš vis tos energijos išvežimo iš žemės kažkokias toks kaip. Kaip jie patys yra apgauti kažkokia, tai duoda tų žinių tas demonas, bet čia tokia kaip sutartis net yra. Kad jos taip apgauti, ten tie čialina labai tą demoną, jis ten duoda tų žinių, aišku, už kiekvieną tą žinią pareikalauja. Aukų. Didelės kainos, taip, jie tada tokia, kaip pasakyti, labiau kaip disciplinuotai elgiasi kitaip, kai irgi pasileistų kaip balalaikos. Tokia laiko kontrolė, vienas iš kontrolės šitas jau kaip taškų, žinai, va šitos vat, žemė, šito vat, kalėjimo. Dėka jų tas mechanizmas, aš tada visas ir sukasi. Mes esam kaip, aš matau, kaip laikrodžio mechanizmai. Matau, kad tai yra šitos temos baigėsi kažkaip, man eina čia paskutiniai. Paskutinis pasispardymai, jo. Nes kažkaip ateina laikas, kai pasąmonės pradeda matyti šitą kontrolės mechanizmą, jau reikia atnaujinimo kažkaip. Tai vat, mūsų tų pasąmonė, jau mums tas lygis, jau viskas, kaip krenta ta plyšta, ta vat, paslapties tas atšydas. Apšvieskit viską, mergaitės, apšviečiat visą va šitą nesąmonį. Ir jie patys suprantat, va dabar sirena, ką tu sakai, aš viską suprantu. Kai tu užsiemi juodą magiją, tu nesijungi į savo šaltinį. Va tu jungiesi ant manipulacijos kažkokios va stiprios dievybės būtybės, nu, virusinės jau ne, to demono, to šiksnos, to drakono, man nesvarbu. Ir tu parsiduodi, tu tą žinias perki. Už tai, kad jas perki, tau reikia mainus duoti. Va tie durniai dar iki dabar nesuprato, va šitie juodi magai. Suprantat, mergaitės? Jie galvoja, kad tas žinias va taip reikia nusipirkti ir paskui jie gaus tą manipuliaciją. Taip, jie gauna manipuliaciją tam tikram laikui, bet ne vis amžinai. Juoda magija, ne. Vat baltos žinios mūsų, kosminės žinios, yra amžinos. Iš šaltinio, neišsenkusios, neišsenka, bet mūsų jos užramnezavo. Nu, suprantat. Mūsų galės užramnezuotas. Tai va. Tik, ko jie nesupranta, kad baltas magas, jisai turi ir juodų žinių. Faktas. Jis supranta tą modelį visą. Bet kad pasimovė. Kaip pasakyti, žinios, kaip pasakyti, nei juodas, nei baltas nėra uždraustas jas turėti. Tiesiog jos yra visų. Ta. Tiesiog tie, vat, žinai, čia, žinai, toks samoningumo lygis, žinai, uždėtas toks kaip ant, gal, ant jų pasąmonių, va, sakykime, vat, juodų magų, tų žydų. Kaip kaušas toks uždėtas, toks kaip kiaušinio lūkštas ir matau, kad jie aukščiau to kiaušinio nepramuša. Bet jie ir nebando, nes jie tarsi kaip ir kažkokia kaip bijo, kaip tokie yra kažkokios reglamentai, kažkokie tokie, ne, kad kažkaip ten nesiknis, ten neliest, nudėksi kažkaip, bus kaip pasakyta atgarsis, ar ne. Sakau, čia kaip žmonės. Kiaušinis yra maginis, jaučiu, magė kažkokia, tai jaučiu ant to kiaušinio lūkšto padaryt. Aha. Tarsi, vat.
Kaip patys Andronakiai ant jų ir padarė tą magiją. Na, at, nu, aš negaliu, žinok, bet at, juodza juodo prišyko, supranti? Jo, jo. Matrioška čia tokia jau gal. Su pagaliuką. Jakite durė. Oi, negaliu. Oi, negaliu. Ir tiek daug vat, pridarė mums ir mums tiek vat, bėdų. Vat, per savo durnumą, žinot, vat, per savo durnumą, žinokit. Siaubas, siaubas. Apšvieskit, mergaitės, pasąmonį. Kelkit šitą visą vaizdą, kad jie, nu žodžiu, jie nebevibruotų, kad jiem nebevyktų. Planai, kad jiem nebesitęstų. Keičiam visas tas įvykio grandinėlės. Keičiam visą, supranta, tą galimybių, posibilitį, kas vat, ką jie čia planuoja, mes jų šluojam visus tuos planus. Mes blokuojam su šviesa, tiesiog štampuojam, trinam su šviesa visas jų nesąmonės. Mes dabar pasiekėm tam tikrą pasąmonės lygį, kur galim su jais viens ant vieno dabar. Suprantat? Į viskas. Mhm. Į jų planai nebepavažiuoja. Traukia šitą graštą kažkaip juodą skylę, kad nebegrėžtų tos sūkinį, neleidžiu sukti. Liuks. Kažkaip atgal metu tas energijas, kad grįžtų atgal, iš kurios pusės jie sklinda, tai taip kažkaip pat metu, kad būtų daugiau kaip chaosas vietinis, o ne, ne, ne toks pasaulinis, žinai. Srėpkit savo. Kažkaip pliumbuoju, kažkaip izoliuoju šitas vat, chaosinės, tokia kaip stulpai tose vietose man atsidarė, tokie kaip trenksmas didelis eina iš viršaus. Kad zaraza neįsiplėstų, žinai. Viskas tam kažkaip labai daug kunkuliuoja, taip kyla kažkokie tokie dūmai. Nes ta šviesa kažkaip vat, kaip paleista, jinai taip ištisai švyti ir ten aplink dūka viskas, matau, kaip kokiu arkliu, žinai, kanopom kažkas, tai taip tu kažkokį irdžiu. Kaip spurda viskas. Ta portalai šis uždarau toj Ukrainai. Kartas tikrai blokuojat visą šitą jų teritoriją, blokuojat, kad ta zaraza pest tas neįsiplėstų iki mūsų, kad mūsų nepaliestų, mūsų nepaveiktų, nes mes vibruojam tie pozityvę energiją. Mes vibruojam pozityvę energiją, neutralizuojam jų tą visą šitą įsiplėskimą ir nugesta, kaip suprantat, laužas, va, nugesintas viskas. Užpiliam ant tų žaryjų vandens ir visio. Ir ten nugesta, niekas nepaviko. Tos arabus reikia gesinti, dabar reikia kažkaip ten man jau vat, uždėtas irgi toks kaip juodas, kaip, nežinau, kaip derva, kai kažkoks sluoksnis, žinai, ant jų galvų tiesiog kaip ištepti jie visi būtų. Kaip, žinai, kaip mes krikšto metu nardome į vandenį šventintą, tai jie tarsi į dervą kažkaip kaip jį būtų panardinti visi, užklijuoti tiesiog pakaušiai visiems. Šitos dervas visas nuo jų galvų plėšių dabar. Ala, vat jum ir ala, ne? Ala, bala. Išklijuoti kanalai. Nu, tai prašant prišiktos trečios sakė. Užšikta trečia akis. Jo, prišikta trečia akis. O, tai kaip jie mechanizmą sugalvoja, supranti, tiem vyram užšiko tas akis, o moterį jie turi vengti, nes moteris gineša vis dėl to tą visą prabudimą vis tiek, ne? Nu, tai jie vis tiek nusadino babelkas, tai babelkas nieko negali daryti. Tai va, ir jos ten tokios, žinai, labai žemo intelekto gavosi. Negali išsilaisvinti. Ten, jo, dauguma limituoto intelektų, kažkaip jiem net neleidžia, kažkaip kaip aš tunkoj kažkokiai matau dabar prileistas tas juodas, skystas, žinai, jų tą vat, kanalus, tiesiog akis matau stiklinės, kaip zombi, žinok, nebesupranta nieko, šitą vat aš tunkoj traukiu. Kaip prišikta visos tos tautos tiesiog ant viršaus uždėtas toks įlūtas, jau tas samoningumas palyginus su mūsų, žinai, tai... Nu ką, tu ką?
Tik iki pusės, atrodo, tie kelio, kiek jau mes praėję to samoningumo. Tai labai žemas. Jis limituoja. Tas analfabetiškumas pas juos labai didelis yra ir iš viso su žmogumu, kai kalbėsi, tai ant tiek žemas lygis, kad ojojo, gaila žmonėlių, nu ką jie ten, labai labai limituoti. Bet už tos limituotus lengviau ir valdyti, supranti, dėl to ten tie princai, karaliai dar gyvuoja, nes nu ką, jie valdo, nu tai. Nes kai bus žmonės išmintingi, jų taip smarkiai nepavaldys. Gerai, mergaitės, tai visą šitą liuotą. Plėščiu, aš kuo daugiau plėščiu, kad tą šviesą, žinai, padė paleistų, na, kažkokią tai, vat, kausminę. Bandau kažkaip taip išviniot, bet ten tokia kaip sluoksniuoti, žinai, tie uždėjimai. Labai, labai sunku tą šviesą jam paduoti, aš jaučiu, kad duos vis tiek, bet toks kaip pagauna tik kokį 10% tos, vat, to gėrio. Nu, nors bent jau tie 10% tegu dadina su gentainiai su savo. Nu, sunku ten. Ne, mano labai daug ten jau toj kultūrai tiesiog per širdį jaučiu. Ne, nuo širdies į apačią visur demonai eina pas juos. Kai nuvažiuoji į Maroką, va, nuvažiuoji į Tuniziną, nu, baisu, net gatvėse vaikščia. Demonai eina, va, eina žmogus, aš demonus matau. Va, demoniniai žmonės eina, supranti? Aš net į akis nevalgiu. Pykina jausmai mane. Demoniniai, mintys demoninės, kai iškišo liežuvį demoną šneka, jau ten nekalba apie tas seksualinius reikalus, tai ten patyrės. Ten tokį paleidau, žinai, mėsmalę per visą tą kultūrą, kažkokia tokia. Filtra mėsmalę. Labai gerai. Duodu baltą šviesą, duodu tuos burbuliukus kažkaip, kad suvoktų tą visą pasaulio vaizdą. Manipuliaciją, tos karus bereikalingus. Būtent. Kas iš tų karų? Kokios pasekmės po tų karų? Ne vienoj reinkarnacijai, tęsiasi, vat kiek reinkarnacijų po karų, kiek turim liuopti, srėpti, kiek turim tų sielų gelbėti, traukti, atpalaiduoti. Gerai, mergaičiukės, tada kylom toliau, išsivalo čia, nusimeta šitą informaciją. Ir raunam tada į Lietuvą. Žiūrim, kasgi tenai Lietuvą pradėjo čia grasinti, gazdinti, sprogdinti mokyklas. Einam žiūrėti savo vaikų. 3, 2, 1. Skeičiam erdvę. Iš tavo vaikas matau. Tok, kaip, nežinau, kaip šviesos kažkokios, kaip abdukcinės šviesos, bet Lietuvos tokia eina kliūpsnis šviesos. Visiems mentalas nuo to šviesos sukasi. Pilkičia daro. Negaliu suprasti. Man tai kažkokie matriciniai skaičiai ir kodai. Sluoksnis kažkoks matricinis. Tokia taip kaip naujos informacijos būtų paskleidimas ir įrašymas į mentalą. Kažkoks visai ne. Aš tikėjaus gal pamatyti, taip kažkaip, nežinau, tikėjaus, kad čia kažkoks karinis agregoras, bet ne. Visai kažkokia kita struktūra. Tai kažkas kito, čia gal su tuo dirbtiniu intelektu susiję, žinau, kažkas tai. Jo gali būti. Nesakau, kažkoks. Negaliu suprast, labai keistas vaizdas, toks kaip. Matau, schemas skaičius. Gerai, užduosiu aš tada konkretesnius klausimus, tada einam narplėti po žingsniuko, gerai? Dabar žiūrėkit, buvo išsiųsta kažkokie e-mailai, grasinimai, kad yra bombos padėtos mokyklos, apie 500 mokyklų, darželių ir taip toliau. 3, 2, 1. Kas čia yra? Buvo tikrai išsiųsta, ar čia yra planas jų? Ir niekas nebuvo siųsta, ar čia jie patys tik sugalvoja? Man atrodo, kad tai yra kaip pasitelkus tą dirbtinį intelektą. Taip kaip tu gali, žinai, toks kaip patikrinimas, paleidimas informacijos tų. Matau, kaip jungiasi ta informacija,
patikrinimas, kaip tos jungtis veikia. O kaip jungtis veikia? Tai gerai, o toliau koks planas yra gerai. Dabar pagazino, pasprogdino, toliau koks planas. Ką jie planuoja daryti su mokyklom ir darželiais? Koks jų viršutinis planas, ta tikslas, į kur link jie eina? Ką, izoliuoti, užrakinti, daugiau apsaugos daryti mokyklose, kad nu, svetimi žmonės neįeitų, kad tipo, gerai, kaip tu bombą galėjai padėti, vadinasi, svetimi žmonės prahadnoj gali įeiti, belekas. Man kažkaip labiau panašu tokia kaip centralizacija. Atrodo, kad dabar daug kiekvieną mokyklą pati galėjo daug spręsti, kaip jie daryti ir elgtis. Mhm. O toks noras kaip įcentralizuoti bendrai, kaip visiems veikti, esant tam tikroms situacijoms, daugiau sprendimų nuleisti iš išorės. Nu, iš to centro, sakykime taip. Man irgi rodo reptą sukalistą, kažkaip rodo, toks kaip sukinys, bet tai yra toks didelis reptas aplink. Toks kaip driežas, kaip reptas, toks aplink šliaužėje. Koks tikslas? Kažkoks tai sinchronizacija, kažkokia kita, pertvarkymas kažkoks to švietimo sistemą. Visai kitokio net kažkaip principas bus tų mokyklų. Tiesiog kaip kažkaip atrodo, kai suveikia aliarmas, jie matys, kaip kiekvieną mokyklą reaguoja tą aliarmą. To toliau gerai. Gerai, o toliau, vat pasukam toliau į priekį laiką, suveikia aliarmas, kaip mokykla reaguoja. Toliau, ką, iki kiek jie bandys, kokie bandymai eis? Kas vyksta su vaikais mūsų? Tėvų neprileis, ar jie izoliuos, išveš vaikus? Nu, bet kokį scenarių, mergaitė, žiūrėkit, ką jie čia dabar instaliuos? Kažkokius digitalinius stebėjimus, vaikų, surveliansas, aš nežinau, surveliansas, nu, stebėjimai. Kas vat vyksta čia, 3, 2, 1? Ką jie čia nori pastatyti, pristatyti? Tėvam dėl saugumo. Kol kas yra labai svarbi reakcija tėvų. Tėvų į tas visą situaciją. Viskas priklauso nuo to, kokios bus tėvų reakcijos. Manau, kad per mažai kontrolė šiandien dėl. Jo. Turi. Nes gali būti taip, kad pavyzdžiui, tėvai gali pareikalauti daugiau informacijos po viso šito. Ir tada tas planas jau taip kaip ir nebepavyksta. Bet aš dar nesuprantu, mergaitės, dar kartą vedam. Žiūrėkit, ką jie nori konkrečiai įvesti mokyklą, po va šitokių gazdinių, kokių apsaugos priemonių jie nori imtis. 3, 2, 1. Nežinau, man daugiau ne apie priemonės, ne apie... Man daugiau kažkaip, sakau, viskas yra apie centralizaciją, apie veiksmus nuleidžiamus, kad visos mokyklos kažkaip veiktų sinchroniškai. Ir kada jos veiks sinchroniškai, tada galėsiu daugiau nuleidinėti nurodymus asmenuotai. Nes dabar yra savivalda savo sprendžia, ten yra apskritis, savivaldybė vėl pati sprendžia. Yra mokyklos, kur jos... kaip pasakyti, nu, kažkiek ten dalinai, nu, gal ne tai, kad privačios, bet jos vėl savaip sprendžia kiekvieną, kaip pasakyti, turi daug sprendimo tokių balsų dėl nu, tam tikrų veiksmų ir vidaus taisyklių ir panašių dalykų. Okay. O čia toks kaip tikslas yra viską taip kaip sucentralizuoti. Visų pirma, tikslas yra viską sucentralizuoti ir nuleisti iš viršaus. Konkrečius veiksmus, kad visi paklusniai vykdytų jos. Nu, kaip armijai. Didelis poligonas. Man irgi rodo, ne, nu, tokia kaip piramidė, ne struktūra, bet matau apvaliai tą, ne piramidė, o toks kaip kupolas. Tarsi kažkoks kaip pastatas, manai, rodo, kad kaip simbolinis, toks kaip centralizacijos, tas, toks kaip mechanizmas, ten daug aukštų man rodo. Tarsi kaip klasės, aš taip suprantu, ir man rodo, kad patekti tą mokyklą kažkaip sunku, man rodo, kad bus kažkokia tai man rodo tas magnetinis korteles.
magnetinės korteles, kad į mokyklą su magnetinė kortele ir tu užsifiksavai, kad tu, pavyzdžiui, esi mokykloje. Realiai kortelės neturi, tu į mokyklą negali įeiti. Žodom, vaikas atėjo, motina, kažkokia vaikas serga ir jo neįleidžia tą mokyklą. Tokį tiesiog vaizdą tiesiog pamačiau. Ten kažkaip turės būti tik tai kažkaip sveiki, psichiškai sveiki, kažkokie vaikai, net nežinau, va taip rodo. Bus labai kažkoks kaip į kokį koledžą patek, žinai, va, kažkokios tai taisyklės labai stipriai. Čia taip pat Lietuvoje daro. Kodėl, pavyzdžiui, čia tų bombų negrasino? Kas čia Lietuva pirmas tas, ar tas visas pribaltikos? Čia pirmi testavimai, pažiūrėkit, 3-2-1. Taip, gali būti, man šis kažkaip apskritai parodė, kad mes tokia šalis, kaip mental su savo mechanizmu, tokia jau įmechanizuota ir taip kaip visokių eksperimentų ir pabandymų, žodžiu, vietą. Nes mūsų nedaug. Taip, gerai. Lengva man. Kas sumoka daug pinigų, prasantai, kaip yra, žinot, vat, yra, pavadinkim, komercinė laboratorija, ne? Mhm. Ir kas, sakykime, vat, tu priėmi užsakymą, gauni pinigų ir sako, žiūrėkit, dabar padarysim, vat, mes, nu, vat, reiškia, mūsų idėja tokia ir mes duodam pinigų, pabandom tokį idėją. Ir tai pardavėjai sako, okei, davai, bandykim. Kas nuleido šitą idėją, būtent tai švietimo ministerijai lietuvių? Iš kur ateina dabar šitas, vat, naujas vat, šposas 3-2-1. Man tai nagrinai tie švabeliai. Man tai švabeliai. Nu, jisai kaip veida, žinai, tas toks leidžios. Man eina, kad mokintis bus kažkokia kaip privilegija. Ne visi galės, ne visi turės tokią teisę. Tiesiog taip atrodo, kad, kaip sakai, iš kur ateina, toks man jausmas, kad nebėra konkrečios šalies. Jie, kas nori globalizuoti, jie neturi konkrečios šalies. Tai yra daugiau tą globalistinį jo planą, o ne kaip... Nu, kaip kažkas, sakykime, vieno šalies kažkokia intervencija. Tikslas, taip, supratus. Ta prasme, ir tas pirkėjas realiai jis yra nesvarbu, iš kur jis yra. Jis yra įvairus, ta prasme, nes nu, daug yra sukurtų jų organizacijų, viskas yra vieno tikslo. Čia jau net nepašalina kalba, čia yra apie būtybės, kurios valdo. Taip, man lenda tiesiog tie ir kapišoniniai tie lenda iš viršaus, kur ten įmažiūri. Tiesiog, kad tie visi, kur mus kontroliuoja, tas visas mūsų pasąmonės, jau čia toks duodamas planas yra. Ja. Jam reikia daugiau kontrolės. Gerai, kad mergaitės po šitos, po va, šito, kas dabar vyko Lietuvoj, bus ir kitose valstybėse, ten, pavyzdžiui, Lenkijoje, Vokietijoje, Prancūzijoje, mokyklose bus ar nebus? Jie bandys švest, bet Lenkija labai priešinsis, nujaučiu. Aš jau skait, kad nelabai matau, kad ten paėtų. Siaubas, ne? Kažkaip ne visi parsiduoda. Tose šalyse, tokia pozicija yra, iš tikrųjų. Lietuvai tiesiog kita žinai, iš esmės šalis turi kitą poziciją, kitą, jie yra suteikta, taip kaip kitokia paskirtis, pavadinkim taip. Kitam eksperimentui. Jo, jie paskirti turi kitokį. O čia dabar dar kartą rusofobizmas, vėl ruskį siuntė, iš ruskį įmylo, vėl ruskį mus puola, žinai, nusiaubas, žinokit, nusiaubas kažkoks. Dėl, kad ta dėmesys turi kažkur tas piktis turbūt nukreiptas, jis taip pat kaip fantomą pastato ir iškreipia, ten gauna strėlių.
Išvalom nekalti. Nekalti žmonės. Išvalom, nes paskui griūna viskas ant mūsų pasąmonį, suprantat? Mes dabar taip. Nesupranta. Vat, kai tu esi durnas ir nesupranti, ir tu keiki rūsą, tu net nesupranti, kad paskui tavo visai giminiai, vaikams ir tavo visom pakalėnijom ir kitiem reinkarnacijom iš rūskių grįš atgal vat, tie prakiksmai. Vat taip ir mes prasikeikinėjom kiekvieną reinkarnaciją. Vat taip ir gaunasi tos giminių klasteriai prakeikia, ar tas anas prakeikia, ar ana prakeikia. Ir galvojam, kaip tai blogai vis gyvenam. Va čia jums ir magija ir yra. Čia paprasta magija. Čia magija tarp žmonijos. Va taip ir tai veikia. Tai va visus tos prakeiksmus rūskių dabar, kurie visiškai neturi jokio pagrindo, mes dabar anuliuojam ir tiesiog parodom žmonėm, kad nereikia daryti ir pasitikėti, ką viskas sako čia. Čia viskas yra pagrįsta melu. Viskas yra melas. Viskas konkrečiai yra melas. Susirenkam šitą energiją prakeiksmą į rūskius. Atsiprašom rūskių. Siunčiu gal į tos kapišoninius, tos tokios kaip lazdos, kaip matau, kaip eina jos, sakė, kaip smūgė, kaip lazda užsimatoma, tokie eina energetiniai smūgiai. Mhm. Mes iš ten, kur ateina į patį centriuką. Čia laida, tuo iš vis labai lengva, be ką padaro ruskiai. Ir iš kartų jis ir visą vienų bandą ir užkaito, žodžiu. Taip, va teisingai, būtent. Va, net kačiukai. Nereikia intelektą jums supranti kažko primastyti, čia jau kaip pasakyti, jau kaip anekdotas. Grinai, žinok, net juoks neima. Nu. Išsivalom, va šitą visą keiksnojimąsi, visą šitą. Ypatingai ant tų, kurie visiškai nekalti šiuo atveju dabar yra. Ir čia visiškai, va sakau, pogrindėje veikia visai, va švabo snukis lenda, suprantat? Va čia yra tiesiog... Mm-hmm. Čia jie, ko jie nori vat, pasiekti. Ta visa energija, kur... vaikų tema pas Lietuvos tos teritorijos, ne tik Lietuvos, kažkaip matau, ir Latvija kenčia lygiai taip pat ir Estija. Grėbia mūsų vaikus. Ypač kažkaip jo ryški ta vaikų, vat, mūsų teritorijos vaikų kažkaip tą temą labai leidžia stipriai. Kitur ten kitokia, žinai, temos eina. Ne. Bet jis įveda, spaudžia į tą vieną bendrą tašką, tą va, centralizavimą visišką. Mm-hmm. Visų žemės kažkaip va, tą centralizavimą, nes jau tiem valdovom užsikniso ten tos skirtingos kultūros, skirtingi malai. Mm-hmm. Tie pareigūnai, žinai, pusiau kvailė, aš matau jokimis, jau juos užkniso, ten bus lengviau kažkaip, kai centralizuota, tos pareigūnų bus tu mažiau, bus lengviau juos tam pakeisti, jeigu netinkami, bus mažiau chaos, aš matau pagal tą sistemą, pagal, chaos, jie mažiau bus, mums bus daugiau chaos. Mums bus daugiau, nes reikės daugiau mąstyti, kaip išsisukti, kaip kokiam guriam. Mm-hmm. Atrodo, kad tiesiog ieško daugiau būdų, kaip tam dirbtiniam intelektui suvešėti, kaip pažabot, jį įkeldinėti į, tiesiog sakau, vis pirma, tokias didesnės tas sistemas, centralizuotas, o paskui tiesiog, taip sakant, prieiti prie paties, iki paties žmogaus. Tiesiog kaina, kad gali būti daugiau tų skambučių, tokių, vat, gali būti net atsiras kažkokie žmonės, kurie gali kaip jokauti. Toks kaip bumas gali užkais, kad tyčia kažkaip tam bus leistas vykti. Mes žinai, ir skambinėdam skambučių. Kad paskui tipo, kažką reikia daryti, kažkokius sprendimus, kažkokias apsaugas, kažkokius kontrolės, o tai na toks... Tai aš sakaugi, kontrolė bus, kad nieks neįtų į mokyklą, reikės užrakinti, bus kažkokie įstatyti vartai, bus kortelės, o kaip jūs sakot. Ja, bet aš iškart priešinos, aš jaučiu iškart pasipriešinimą, ta prasme tam, ir nepavykstu padaryti, tėvai priešinsis, ta prasme, nes ir tėvai pamatė, kad, kaip pasakyti, mokykla yra silpna, žmonės yra silpni, kad mes patys turim pasirūpinti. Mhm. Patys turim savo vaikus ruošti, ką daryti įvairiuose situacijose. Ten, ir pavyzdžiui, aš dabar tikrai nepatikėsiu savo vaikų kažkokiem ten mokytojam, direktoriam ar kažkam tiesiog tenais iš mokyklos.
Taip, taip, taip. Bet kokia atveju. Savo vaikais aš, mano sprendimas yra, kad savo vaikais pasirūpinsiu aš pati. Ir tai yra kiekvieno tėvo pareiga. Mhm. Kol kas pasaulis buvo taip sutvertas ir taip turi būti. Viskas ačiū, mergaitės, kad čia vėl, žinai, falsas flagas ir čia vienu žodžiu vėl testavimas, ruošimas jų naujiesniems planams. Mhm. Jie vis tiek nieko negali padaryti be žmonių sutikimo. Mhm. Anuliuojant. Gali prigalvoti, ką tik tais nori. Anuliuojant. Jeigu žmonės nesutinka, tai to niekada nebus. Nu, va, sakau, tai tas problema. Technologijos tai vežimo, aš matau, kad įvedė net technologijos. Matau tvoras aplink mokyklą, tokie kaip vartai, tokie kaip, žinai, nesakau, kad rengė nuo ten tas kaip oro uostą, bet kažkoks tai metal detektorius gal kažkoks, tai va toks kaip vartai perėnė. Toks kaip sukarinta ta tokia zona, tokia kaip militarinė zona mokykla, tampa tokia kaip į vaikų saugumui kažkas o tokio, matau, jie labai sukaita pusė. Nes ir tokia kaip pasaulinė įvykiai, tokia labai neramu ir tie vaikučiai tipo nesaugus, čia labai dabar apie tos vaikučius labai temais Lietuvoje stipriai. Visom prasmėm vaikučių tema. Keliam mergaitės dabar dar keliam, žinot, kad ten celofanas irgi prieš kelias dienas šią savaitę buvo, kur ta mergaitė 12 metų, brolis jau užaugęs 18 metų, išvažiavęs ar į užsienį, darbuojasi vaikinas, grįžo Lietuvo namo aplankyti savo sesers, nes visi broliai buvo į vaikų namus įvaikinti nuo pat vaikystės, tai neberanda savo sesytės. Broliui neduoda jokios informacijos šitos parazitės, va šitos reptės, vaikų visokios globotinės, globėjos, ten tų vaikų namų kažkokios direktorės, pavaduotojos, duodat mergaitės va šitom visom reptėm, va šitom parsidavusiom sielom, kurios va šitos mūsų vaikus pradėjo prekiauti ir nesako, kur ta 12-metė buvo išvažiuota. Aš toliau nesiku ten tų visų, žinai, negaliu, aš irgi neturiu tiek laiko, kad susiekti visus tuos, bet va duodam va vaikų, kad va taip neišpardavinėtų mūsų vaikų visur ir kad neleistų va tokius dalykus daryti jiems, va tiem visiem, nu, tiesiog pardavimas čia yra vaikų. Ar organam parduoda, arba kažkiem sklavizmui seksualiniam. Kas ten vyksta, va tomis... jos žino, ko irgi minimaliai žino, tos moterys eina, kad... Taip, taip, taip. Joms tik ateina raštai kažkokį pasirašyti. Taip, yra įsakymą, įstatymą. Ir daryti, jo. Jos taip kas... veikia pusiauklai. Nu, taip, jos tenai niekur nežino, nes kai tik tai atėjo celofanas su tuo vaikinu, su tuo broliu pasiaiškinti, ką jos polė, visos polė skambinti, jeigu palauk, jeigu tu sėdi šitoj, tu esi vedėja direktorė ir tu nežinai, kur tas vaikas dingo. Tu nežinai jo domenų, tu nežinai, kas jį pasiėmė, kada jį išvežė į Naują Zelandiją, dar kokią velninę, kas jį, kokie dokumentai. Tu broli turi sutikti visą informaciją iš karto, be jokių telefoninių skambučių. Tai ne, jinai ant telefono pasikabina. Ja, vadina, todėl, kad... tai tuos ir nurodymas. Ja. Tai. Nes žmonės vis dar didžioji dauguma mūsų pasitikė sistemą. Na tai taip. Jie vis dar galvoja, kad sistema tai yra saugumas. Kad ji tipo dirba mums. Mm-hmm. Kad reiškia, aš savo grandį atlikau, ką reikėjo, tipo, nu, kita tai dalį žino kitą grandis. Aš jums sakau, kad jūs dalyvaujate tam pačiam nusikaltimė, kaip didžiausiai nusikalteliai. Ir jūs nepaeis, jūs nusiplausit rankyčių nuo šitų nusikaltimų, ką darot. Nu, vat aš jums sakau. Jūs patys net nesuvokiat, ką jūs darot. Ten, žinokai, su politika susiję, man rodo, švietimo ministerija kažkaip, tai na, va, yra kažkokie skyriai, žinok, ateina tie, vat, užklausos, eina sumos kažkokios pinigų, vat, kažkokia priekybė, vat, tokia vyksta. Siaubas. Ten to kažkaip net procentais, matau, rašo, procentas vaikų eina ten, procentas ten. Tiesiog tik ateina įsakymai, žinokit, ten nesprendžia to įvaikymo, kažkaip to įvaikymo klausimą, matau kažkaip tai ten kaip
duoda jam užklausą, bet kažkaip į valstybę duoda užklausą per tas institucijas. Voratinklis tiem visiems. Jo, jo, jo. Ten jau pagal kokio lygio užklausą, žinai, išsiskaido kažkaip ten tos pareigos. Siaubas, siaubas. Bet jau tie namai, kur vat, bombarduoja tas telefonas, tai tik tai kai koks pakelės kioskelį, žinai, vat, tokia tai reikšmė. Mm-hmm. Tik tai išvežėjai, tik tai, vat. O įsakymą, kad kuris elefantas turi eiti ir klausinės, kas davė įsakymą jiems šitą atlikti? Kas aukščiau lipti ir žiūrėti, kas čia vyksta? Realiai taip. Ne tas babytės, bobutės miestelio, mm-hmm. taip sakant, taranuoti, o iš tikrųjų, tu prasme, tai reikėtų lipti aukščiau, ta prasme, jo tas instancijas. Ta prasme, iškelti įstatymą į viešumą, viešinti įstatymą, įstatymo spragas, ta prasme, tada, sakykime, kaip galbūt kažkokį tai iš brolių pusės, kaip ir ieškinį, arba tiesiog apskritai. Taip, atakuoti žmonės, kodėl šeima neturi pirmumo, kodėl šeima nėra pasiūlyta, kodėl šis yra įtraukta. Mm-hmm. Įvaikinimo sąrašus, ta prasme, kaip vyksta tos procedūros ir taip toliau, ir taip toliau. Kodėl šeimos nariai, jeigu jie yra jau suaugę, jiems mm-hmm. nėra pirmenybė. Būtent. Mm-hmm. Duodam iškiams reikėtų tenai sklibinti sistemą. Mm-hmm. Nes sistema bijo klibinimo. Iš Lietuvos reikia ribų, kad išspręstų šitą konfliktą. Ne per Lietuvos teismą spręsti. Siaubekas, ne? Ieškinius duoti, ieškoti ir skusti visą tą Lietuvos visą mechanizmą. Mhm. Ten jau kaip žmogaus teisų kažkokio tokio. Mechanizmas yra tarptautinis. Mechanizmas yra tarptautinis. Tarptautinis, kad tai yra tarptautiniai tarp šalių kažkaip pasirašyti dokumentai ir sprendimai. Mhm. Ir... Bet bent jau susitvarkyti pas savęs, kad galų galiu kažkokias vyktų atsiskaitomybės. Duodam tai didelis procesai. Akli procesai. Duodam sprogdinimus mergaitės, va šitam berniukui, vaikinui, kuris sesės ten ieško celofanui, duodam kelius pradarom, kad jisai pramuštų va šitą grinai kevalą, va šitą baisų mafijos. Suprantat, va šitų va parazitinių. Nu čia, nu, aš nežinau, kaip jos pavadinti, mergaitės. Aš man nebėra žodyno, kaip pavadinti va šituos padlas. Suprantat? Va šitos sielos, kad prisideda prie tokių darbų. Va šitie, kurie ima pinigus už va tokius darbus parduotus vaikus. Aš nežinau, kaip juos pavadinti šitos besties. Nu, bistus šitos. Tai va, duodam celofanui, kad kuo daugiau žmonių jungtus prie celofano, kad va reikia ginti. Tik mes vienas kiti va palaikydami galim va kažką pramušti. Ir kad tikrai išeitų iš Lietuvos ribų va šitie visi skandalai. Nes taip nugesta ir nugesta. Nugesta ir nugesta viskas, žinot. Nugesina užšiaupę burnas. Mhm. Mhm. Tyliai, tyliai, žinai, išvežimą. Margaita, tai man atrodo išvežta į užsienį rimtai kažkur ne Lietuvoje, man atrodo. Negaliu pasakyti ar toj Zelandijai, bet kažkur jo nėra Lietuvoje. Nejaučiu. Tik už klausimą buvo tokia jau pati pirma mintis, kad jos tikrai nebėra Lietuvoje. Ir siaubas. Procesas jau yra įvykęs. Nu, reikia, žinokit, kovoti su nagais ir dantim. Tam broliui duodam stiprybės gerai. Jam nuimam visus tuos, žinai, spastus, tuos visus biurokratinius ir kad jis nenuvarktų jos kuo sąsėsės. Duodam smūgius, visi pakviečiam visus šviesus karius. Mhm. Tai labai pergyvena, matau, kad su broliu nesusitinka. Mhm. Yra du broliukai, vienam 17, tam kitam jau virš 18, gal 19, tas jau užsienį dirba. Ir tas 17 metų vaikas, nu tas kitas brolis pranešė, tam broliui sako, mūsų sesės nebėra. Suprantat, kokie dalykai dedasi? Parazitai, parazitai. Besieliai, besieliai čia taip elgiasi, besieliai. Nu. Demonų iškamšos. Duodam didelis smūgis, mergaitės, kviečiam viską, teisybę už vaikus, reikia ginti vaikus. Nu kas bus va su tokiais vaikais? Sakau, kokios karmos Lietuvai auga, kokios karmos augo už va šitus va bizdėlinikus, ką jie daro su mumis, su mūsų tauta. Nu.
Duodam smūgį, smūgiuojam mergaitės, šviesos karius kviečiam. Visi šitos. Čia toks kaip elgias kaip užsieniečiai, žinai, ne savo žemėse, toks tikrai tokio ryšio, kažkaip nėra tie, kas daro, toks visiškai nėra jokio patriotizmo, tiesiog nejaučia tuose žmonėse, ne tiek tuose instancijose, tos moteriškės, jos tokios irgi kaip apgautos, tokios kažkokios pasimetusios, net tiesiog tie, kas ten valdo tuos visus srautus, ten tiesiog kaip kokia mafija, man eina, kaip važinai. Ten eina tiesiog biznis, tos juoda rinka, tiesiog juodas biznis. Siauba, siauba. Kur nereikia jokių investicijų, nieko nereikia, tik įstatymus atvarkai ir tu jau turtėjai. Siaubas. Nu tai einam į Seimą pasprogdinti, davai mergaitės, visus tos įstatymus, šitos lydėjus, o šitos mafijozus ir šitos vyras. Jis einam į Seimą dabar visus va šitos neapsaugojimas visiško vaiko, kuris tėvų netenka, kuris yra našlaitis, kuris yra vaikų namų užaugęs ir jį kaip šiukšlė, kaip kokią prekę perduoda. Nu va šitame. Nu. Tai čia dar pasitaikė, yra brolis vyresnis, kuris jau saugęs, žinai, ir pradėjo ieškoti. O jeigu būtų čia vienam, tai čia iš viso nesukriuksėtų niekas. Sprantat? Duodam šitiem politikam, duodam šitai irštui visai. Šitai mafijai, va, šitai va, organų pardavėjom ir visokiems seksus. Bafometiniam. Ja, dabar tiesos angelą pakviečiau, ten jisai kapoja kardų galvas, matau. Labai gerai. Nu, mes apie Seimą kažkaip atsidūrėm, bet, nu jo, ten ir magijos, visko ten yra. Apsaugos susidėję, ten keturi aukštą, žodžiu, ten tą stogą nukėlėm. Parazitai. Aplink, ne tik ant stogo, aplink tokią masę, netgi tokia kaip kokią piramidę saugo, tu žinai, tą pastatą. Bet viskas į pavyzdžių. Juoda tokia. Paskirai ten aplink. Kaip jo, apsidengia, aš tikau, kai uoloj sėdėtų saugiai, žinai. Visą. Visą tą saugumą nuplėšiam. Gerai. Duodam šviesos į tuos įstatymus, ypatingai tuos, kur mums kenkia, kad atsivertų. Būtum. Tas pasąmonės, tas durys, kad atsivertų, kad išvirstų tas visas gražumas, žodžiu, į paviršių. Ten, žinom, visi kolaboruojama, rodo tą saugumą pastatą irgi rodo, kad ten visi vienas kitą dengia, žinom. Ranką plauna, nu, tuštų. Visi ten vienas bendras lizdas, žinau. Atsidavėlis, siaubas. Besieliai, nu, padlos vis. Ten jie labai bijo, kad įeitų kažkokia tai nauja partija, vat, nes tada... iškeltų visus šitus brūdus, taip. Ne tai, kad iškeltų, kaip apdorotą partiją naują, suprantys, visada yra didelis klausimas, kad neiškeltų. Nu taip, va, kad neparodytų jų visų finto. Tiesiog turi ištumt, kaip svetimkūniai paverst, arba juokdariu, arba sunaikint kažkaip politiškai, fiziškai, tiesiog ekonomiškai. Arba pabandyti prijungti prie saviškių. Taip. Pirkti, tiesiog... sugriauti, arba nusunaikinti. Bet iš kart neperka, rodo, iš kart bando stumti, bet kai nepavyksta, bando pirkti. Bando kažkaip, kaip tas, žinai, kaip tas Epšteinas, ten bando kviesti vakarėlius, ten pakišti, ten kokį, žinai, nepilnametę, tokius irgi bando visokius. Kad turi terminą, viskas, jie daugybę dalykų, nu kaip daugybę, bet tiesiog nemažai to, ką jie turėjo padaryti, jiems nepavyko iš tikrųjų. Gerai. Tai projektai yra nepavykę. Žmonės tyliai ramiai, bet vis tiek su daugom nesutinka. Nesutinka ir toliau perėda. Ir jo, va, būtent labai labai, labai taikliai pastebėjai, vis daugiau žmonių tiesiog yra pradėję juos stebėti. Ir jie jaučia, jie jaučia tą stebėjimą, jaučia tą žmonių, tą tokį tarpusavį burbuliavimą, apsimetinėja, kad dar viskas yra normaliai.
O kaip sirena, sakai, vakarėliai vyksta toliau, bet tai yra tokia tik tais, kaip pasakyti, nu, kaip apgaulė tik tais, kad, tipo, mums viskas, sakai. Saugu. Nes žmonės vis daugiau įvairiuose srityse vis tokie, kaip pasakyti, nu, tokie vis, sakau, kad žmonės ir pradėjo brūzdėti. Svilinam šitos demoninius, o šitas vat, valkatėlas visas ten Seimo, ten, kur tie vat, taip įsidirbinė, tokius dalykus daro, visą šitą irštvą, šitą nu, demonų irštvą, įsivaizduokit, koks degradas, mergaitės, jūs galite suprasti, kiek žmonija degradavo, kad tu prisidėti prie tokio nusikaltimo ir pardavinėjai nekaltus vaikus dėl savo babkių ir statuso. Jūs galit pagalvoti, kiek mes esam degradavę žmoniją. Tai apie kokią baltą šviesų rytojų kalbą. Čia yra tų blogerių. Tuoj baltas rytojų, šviesus rytojų, su penktą dimensiją. Aš nebegaliu klausytis, mane pykino. Jūs eikit su vat, šitą juodumą, tvarkykitės. Apie kokį baltą rytojų čia kalbam. Jeigu visi sutinkam kaip avinai ir linksim, žiūrim, stebim ir linksim, bet nieko nedarom. Bent jau su intelektu kažką darykit. Bent jau kažkokius advokatus jungiam, kaip va tas Tomas Stanislavas. Va tas tai čia dar negali, aš kaip pasižiūrėt švėti. Kaip jį palaikau. Daugiau, kad būtų. Tomas Stanislavas būtų. Bent jau 10 kartų atsirastų, tai iš karto sutvarkytume šitą irštvą. Bet vat nėra, jis vienas kovoja žmogelis. Laksa nuo vienos valstybės, iki kitos keliauja. Tai Kambodžai, tai ten, tai Afrikai, tai Meksikai. Oi, negalis, ten tai bajeristas. Tai grinai kai tu. Grinai sirgis. Grinai kai tu, jo, toks pats. Šita, žinai, ką padariau, man tas angelas sako, reikia tą knygą šviesę prikalt kažkaip, aš tai suprantu, čia kaip konstitucija, prikalt kažkaip prie pagrindinės tribūnos man jis parodė tokiais kaip peiliais keturiais mėgiam į kampus, žinai, atvertėm tą knygą, nes jis švyti. Ir aš dabar prie kiekvieno seimūno to stalo prikalu po mažesnę knygą irgi švytinčią. Ir jie visi ten, žinok, garuoja ten tas dūmas juodas, žinai, ir dar apačioj kažkaip požemės irgi atveržiau tą knygą didžiulę, irgi po seimų irgi prikaliau, taip žinai, kad jau neištrauktų tų peilių šviesos. Tansijose, mergaitės. Kad garuotų tą tokia, kaip pasakyti, tiesa, žinai. Tiesa, kad jie ten kad jiems pirgintų jo nuo to, kad padaro atvirkštinis, tai tiesiog eina toks deginimas baisus. Labai gerai, labai gerai. Ir visom valstybėm tai padarome, ir Vokietijoje, ir Prancūzijoje, ir Lenkijoje, ir Vengrijoje, ir Ispanijoje, Italijoje. Visiems kalam šitas vat, konstitucijas, ir ten visos Švedijos, Norvegijos, Anglija, visiems kalam ten, ką jie ten turi, gal Anglija, nežinau, bet konstitucijas visiems kalam, kad visi spirgėtų. Vat atėjo, reikia, žinokit, valytis, mėlėjai. Reikia dirbti. Šviesa turi irgi darbuotis. Nu, labai dėkui, angelui, už gerus tipus. Ir tam Tomui Stanislavui, tam advokatui, atidarom dar labiau kelią, kad jis būtų dar sėkmingesnis ir kad dar labiau nervuotų Lietuvos Seimą. Kad jis tenai. Tai dėl paminklų, tai dėl pensininkų, dėl to, tegu jis kovoja tik tai žmogui, kad būtų sveikata. Tegu erzina šitas blusas. Dar pan ją. Tikrai kaip dar panjamas pasirodė. Tokie batai ir toks ploščius, toks siguoja ore, matau. Sako, kokia net kaukė kažkokia užsidėjęs, kad taip jau kaip Zoro, koks žinok. Varyk tik tai Zoro į priekį, davai, skaldyk čia teisybė būtų į priekį, mergaitės. Nu, labai šauniai čia. Susirenka dabar visi šviesuolį, padalinat burbuliukus, kiekvienas darbuojasi savo aplinkoje, kiekvienas saugo savo šeimą, perduoda visiems informaciją, nuimam tos skūdus, skydus ir visus filtrus, kiek įmanoma nuo žmonijos pasąmonės, atidarom žmonėm ir supranta, žmonės neturi drebėti kaip epušės lapai. Įvyko situacija, turit stebėti šono ir
šaltų kraujų nuspręs, ką daryti. Nekeliam burbulo dabar, vat. Ne, nesiputuojam dabar. Visur čia visi išsigandę, tie vaikai verkia išgazdinti. Nuraminam tos vaikučius ir mokom dabar vaikučius. Kita karta, jeigu bus negeri vadėdės, ką padaro, padaro, tai jūs pasiemat ir greit namo bėgat. Visio. Nu, juos reikia nuraminti vaikus, o ne čia kaip buvo mokytojų gerų. Kur be jokio panikos priepuolio vaikus sako, dabar einam visi namo, viskas. Nesaugu. Kažkokie buvo ta. Nu, o ne gąsdinti vaikus čia. Traumas vadyt, kad vaikai... Nuimam tos skambučius, kad tu nesiūsiu tuo emailu. Iškirtam kelią tam grandiniai tai. Sprogdinkit visą šitą virusą. Mm-hmm. Aš jau apdorojau tą visą tą matricinį tą sluoksnį. Mm-hmm. Gerai. Visus filtrus, visi nurimsta, mėlyjei, tik per mūsų romumą, tik per mūsų balansavimą ir harmoniją mes išlaikysim va tą savo šviesą. Šviesus žmogus neturi panikuoti. Nes jų ginklas yra mum baimė ir panika. Suprantat? Mm-hmm. Panika, baimė užspaudžia nervus, užspaudžia mentalą ir mes darom neteisyklingus žingsnius. Viskas, daugiau nieko čia nėra. Ir mes suklystam. O kad nesuklystumėm ir nepasidarytumėm blogų dalykų, mes turim romiai viską nuspręsti. Mm-hmm. Labai taip, gerai. Tai čia rodo kaip... Avių banda žinai pribėga aviganės ir suloja. Mm-hmm. Ir avis būtent bėga į kitą priešingą pusę negu lojimas. Tai vat, rodo, kad taip mus manipuliuoja, bet iš tiesų reiktų atsisukti ir pažiūrėti, ko jis ten loja, ko jis ten nori. Įda jį pakrapštyti. Prieš darant veiksmą tiesiog pagalvoti tiesiog. Mm-hmm. Ar tikrai aš jau noriu bėgti tą kitą pusę, o gal bėg geriau į kairę, į dešinę, visai ko nesitikė. Arba būt tavim, kur peršokai per talvą. Mm-hmm. Taip. Labai gerai, mergaitės. Nu, šaunuolis. Visiems dabar, sakau, ramumos, harmonijos, šviesos. Dabar šitas toks periodas yra ypatingas. Šiandien tas saulės užtemimas prasideda. Nesikoncentruojam į negatyvą. Ir jaunatis. Taip. Va, jaunatis, koncentruojamės, kaip generuoti pozityvą ir švarą. Valykite savo erdvę namuose. Nedarykit staigių veiksmų. Nedarykit staigių sprendimų, nes tie sprendimai paskui bus nepataisomi. Tai dabar visiškai ramiai bet kokį dirgulį reaguojat. Visiškai ramiai. Bus visko. Nu, bus tikrai visko šios mėnesius. Bet reikia ramiai reaguoti. Kuo jūs būsit ramesni, tuo mes suvaldysim va tą masę energo laukų. Suprantat, bus mūsų naudai. Jeigu mes įsielektrinsim, pasakė karas ir visi visi ir apie karą galvojam, tai mes tada kaip tie ežiai, suprantat, ir kovojam, jau bėgam kovoti. Niekur mes neturim kovoti ir lakstyti. Mes turim tiesiog švarinti savo aplinką su šviesa. O jūs žinot, kaip šviesa veikia. Šviesa skrodžia. Suprantat? Nu, šaunuolis. Siūsti šviesias mintis. Ir tai pačiai mokyklai, ir tam pačiam ten direktoriui jo, kad gimtų šviesios mintis ir šviesos sprendimai. Ir visur, bet kur siūsti šviesą. Būtent. Viską valyti su šviesa, viską valyti su šviesa, savo valyti, aplinką. Taip ir tos pačius vaikus ir visur siūsti šviesą. Raminti, harmonizuoti, apsaugas dėti. Apsaugas dėti, mėlėjai, turit išmokti, taip. Automatizmas turi patapti apsaugų uždėjimas. Ta apsauga tada įgauna, ta energija kaip kevalas formuojasi. Aš nemoku jums pasakyti, jūs suprantat, kai jūs atliekat tą patį dalyką, tą patį minties gali, jungiat apsaugą vaikui, savo mašinai, kai važiuojat, visa šeima, kur keliaujat, kur vaikas, jeigu atsiskiria nuo mamos, jūs ten uždeda tą kevalą ir kai jūs kiekvieną dieną repetuojatės, tas energetinis kevalas stiprėja. Jūs nematot plika akimi, bet eterinė erdvė va taip gaunasi. Tada jūs gaunatės va toj apsaugoj, jūsų vaikai, mylimieji ir taip toliau, ir taip toliau. Suprantat? Tik šviesios mintis, jos yra labai galingos, bet jas reikia treniruoti kaip kokį raumenį, kaip sporto salį.
Kiek kartų aš jau jums sakau. Nu, bet vis pasikartu. Tai va. Labai gerai. Taip, tai problema, kad mes to mintim labai daug negatyvo prikūrėm, jam tiesiog atveriam kelius daryti tai visokios šunybės. Iš mūsų baimės. Duodam su mintim savo, duodam jau sutikimą, supranti. Galvodami. Kai mes silpnimės. Baimėse jo, mes duodam sutikimą. Galvojam šviesą, mes kuriam reiškia šviesą, nes šviesa taip. Plečiasi. Labai. Galvom negatyviai, duodam sutikimą. Taip, kad apsispręskim, ko mes norim. Darykim. Koridorių tą dar pasižiūrėjau, valdėjau kažkokius ten tokios labai keistos struktūros. Išlindo virš to žemės, tą plokštę matau, tą aplink tą ledo sieną. Ten tokie labai keisti man pasirodė, tokie daugies sluoksniai, tokie kaip fontanai man pasirodė, paskui kažkokie robotinės, tokios kaip rankos, kažkokie ten sukiniai tenai, žinai. Aš viską numušiau, to kristalą matau žemės, kažkaip irgi bando finiotą, kaip apželdintų kokį, žinai, lipančių augalų, tokių spigliuotų, irgi ten kažką manipuliaciją daro. Ta nutraukia, ten viskas eina, kažkoks toks vat, mechanizmas, jie mus bando vis įkalinti, žodžiu. Ta koridorių vis pamačiau kažkokią tai... kaip vandens tokia siena iškilo, žino, kaip kokie geizeriai paleisti, palytą ledo sieną. Tos geizerius visus nukaliau, kad ten jokių užtvankų nedarytų mum užtvinimų. Aha. Tiesiog nenorim, varykit, numušiu šis tą mechanizmą, kažkokį tam viršui subuoja, tam kabo. Baimių keliai atsirado. Ištraukiau tiesiog iš tos sluoksnišius, išmečiau į viršų. Ir viskas kaip kažkaip kaip tokį praeit, man rodo, kaip... Vai ramiai. Ramumoj kažkaip, kaip kažkokiai būtum atsidūręs atostogose vieną, žinai, va toks kažkoks toks, kaip turi būti nusiteikimas. Labai ir atsipalaidavimas ir su to pačiu kažkoks tai džiaugsmas su savimu toks, at, aha, pasakė čia astrologai. Apmąstymai kažkokie tokie apie egzistenciją. Visi kūrė scenarius, mėlėjai. Vat aš išklausiu, kad juodas kolidorius, o aš atvirkščiai. O man ne juodas, o man šviesus kolidorius. O kodėl man turi būti juodas? Be abejo, čia ir transformacinis. Jis ir transformacinis. Jo, susipainiau. Jo, aš pirmas irgi, kol tenai stilėjau, tai irgi buvau išliekusi į kosmosą, likiau link absoliuto, niekaip negalėjau iki juodas skristi. Toks jausmas, kad įriausi, toks jausmas, kad tiesiog nepristadau, tiesiog įriausi. Visai įmanomais per tokią kažkokią tirštą tiesiog terpę, kažkas ten manęs prašė informacijos, kažkas ten vis kažkaip man vis trukdė ir paskui aš atsidūriau, žinai, prie tokių, man išlindo tokios milžiniškos būtybės dvi, bet tokios milžiniškos, kad kaip pasakyti, kad vien akies vizdys yra mano ūgio dydžio. Supratau. Tokios. Ir man, nu, kaip aš pradėjau nervuotis, kad visą laiką man išmet kokį nors vaizdą ir aš jo negaliu suprasti. Niekaip. Ta prasme, kas tos būtybės, kas čia mumis taip stebi. Ta prasme, ir aš sakau, jeigu aš jiems atrodo visai kaip dulkelė, ta prasme, prie to stebėjimo, tai kam aš vis, ta prasme, ir man jos rodot, ir jie turbūt manęs nepastebi. Ir atėjo tas toksai atsakymas, kad... Va būtent, kad jie kažkaip pradėjo pastebėti, žodžiu, negaliu pasakyti, kas ten kaip toliau su jais, nes aš atsakymų negavau. Ir nes bandžiau ten kalbinti, bandžiau išsiaiškinti. Tada galiausiai pamačiau vištą, dedančią kiaušinius. Ir dedančią kiaušinius, žinot, kaip iš tos pasakos apie koščiai, kur vidu yra tas... Ta adata, kurią reikia nulaužti. Ir aš pradėjau daužyti tuos kiaušinius ir laužyti tos adatas. Ir aš jums pradėjau sakyti, kad va, pažiūrėkit, aš esu ta dulkelė, kuri laužau jūsų adatas. Jie tenais mane bandė atakuoti, bet man buvo juokingai, nes, ta prasme, per šviesų mano tą kūną
jos tiesiog, nu, jos neperėna, sudega tos adatos. Mhm. Ir dabar mes netgi, kai buvom iš Lietuvos, žodžiu, aš ir vėl matau tą kiaušinį, vėl aš laužiu. Taip kaip laužyčiau sistemą, pavadinkim taip. Mhm. Tada, kadangi aš niekaip negaliu to absoliuto pasiekti, tada aš tą šviesiai visatos matricą su visom jos, kaip pasakyti, sąlygom, taisyklėm ir tą visą šviesą pritraukiau prie mūsų žemės ir padariau tokį, kaip, nu, surišau jas abidį. Kad manytųsi tą šviesią matricą, kad manytųsi tą visą energiją. Labai gerai. Kad vyktų procesai. Šaunus darbas, labai šaunus darbas. Šaunuolės man. Ir sakau, įdomus tom būtybėm, nu, gal matyt, gal ne šį kartą, nes tiesiog, mhm. žinot, kaip pasakyt, kaip sakau, kažko klausiu ir ateina tokie atsakymai, kad ta prasme, tu turi tai pamatyti, nesvarbu, kad tu nesupranti. Mm-hmm. Tiesiog tai turi vykti, ta prasme, reiškia, tai po tavo mentalas dar nesupranta daugybės procesų, kurie vyksta. Mm-hmm. O paskui jau kitą kartą mes, kai nueisim, tai jau mes tiesiai pas juos šausim, jį pasianalizuosim, labai gerai. Mm-hmm. Nu, liuks, šaunuolės mergaitės. Gerai, tada atsikrapštam nuo visko.